Very tough game for us, very important win. We played today without two important guys in our rotation, Wilson and Čakarević. And after a tough game in Antwerpen, and we played two games already before that in some few days, I was scared because I know that Juventus now, without Hamilton, play more as a team. They share ball very well. They had today 22 assists. And at the end, you know, very important win for us. We almost lost the game because offensive rebound in the first half. Juventus had only two offensive rebounds and they finished game with 14 offensive rebounds. 12 in second half is too much for that game. Okay. Now we play already day after tomorrow against Hapoel. Important game for us in Europe, and we have to prepare for that game. What about Wilson and Čakarević? Twist ankle the day before, yesterday on practice. And he couldn't play, and probably, I don't know, maybe he will not play on Tuesday. It's in English, distorted, okay. And Wilson had emergency tooth surgery and he couldn't play. Nu ką, krepšinis yra paprastas, iš tikro reikia įmesti į krepšį. Tu neįmeti laisvas, mes gaunam, mes žinom, kur rizikavom. Truputėlį galbūt Taroliai šiek tiek rizikavom, šiek tiek Kariniauską rizikavom ir svarbiausia, kad jie pataikė. Na ir gerai, šaunoliai, kad jie pataikė, bet gaila dėl to, mūsų ten gavosi metikai, puslaisviai, mes neįdūrėm, kaip sako, į tą raudoną apskritimą. Tai va čia truputėlį gaila, aišku, bet į save žiūrint, tai blogiausias dalykas, aišku, nors žiūriu ir Eurolygoje, Šaras keikiasi ten, kad nesugeba subauduoti tose situacijose, bet čia kaip mes nekontroliavom tų bonusų, vadinam. Dvi pražangas sugebėjom padaryti gale tik tai. Kada jau praktiškai net ir nebereikėjo ten daryti, nes jau ten reikėjo, tiksliau reikėjo, kad jie mestų baudas, o mes tada baudavom, nes nu, tokia situacija tiesiog visiškai kvaila. Ir mes Dimecas metai iš pokrepšio mums, o mūsų hebrytė paima ir nesibaudoja. Padarėm žvaigždį. Lupė rankas, metas 50% baudas. Kalbėjom, atrodo, šnekam, visi viską suprantam, ateina rungtynės, nepadarėm šitų dalykų. Va tiek nedaug ir truko, iš tikrųjų. Iš tikrųjų, tas taškas į tašką rungtynėse, pabėga, grįžtam. Va to ir truko. Kontroliavimo rungtynių su šitais dalykais. Tikrai, čia buvo trūkumas. Nes, nu, nesubauduoti, kada turi vieną komandinę pražangą, čia didžiulis pranašumas komandai. Ir mes leisdavom jiem įmesti taškus, po to mums ten reikėdavo, aišku, mes ten tai baudelių neimėtam, tai laisvė, nu, neturėjom šiek tiek laimės šiandien. Buvo kažkokia reakcija, kad sužinojot, kad Wilson nebus, Čakarevičius nebus, kad jie išvysti kažkoni žmonės turėjo? Tas tik išvystai yra, jų aštuoni yra, nu, realūs žaidėjai, kaip sako, tai čia taip, mūsų devyni, gali sakyti, dar, tai čia realiai, tai, nu, aštuoni, tai užtenka žaisti ir be abejo, mes bandėm laikyti tempą, žinojom šitą atsikovoti, eiti į greitas atakas, bandėm. Aš galvoju, kad būtų buvę daug geriau, jeigu jie būtų žaidę. Aš manau, man būtų daug buvę lengviau. Kariniauskas gal būtų dviejų tritaškių neįmetęs būtų, ten vėlgi kitos situacijos būtų atsiradę. Mažiau kažkas žaistų, mažiau jaustų ritmą, tada atsipalaiduoja kiti ir gaunasi, kas gaunasi. Taip pat man geriau, kad būtų visa komanda. Ir aš pats nemėgstu tokių situacijų, kada pas šeimininkus. Kažkas tada iš mūsų gali pagalvoti, kad ai, nu va, jau nebėra, tai gal čia kaip nors. Nors mes šiandien atsidavimas buvo normalus komandos, negali sakyti. Gebenas tritaškis planuotas kieną pabaigoje? Iš tikro, tai Gebenas pas mus pataikantis žmogus. 3 iš 5 pataikė. Taip, tai viską. Planas buvo truputį kitoks, bet jie atsistojo ten tokia kaip ir aikštė, tai mums teko tą daryti tiesiog. Prie plano B prieiti, duoti jam ir kad jis mestų, nes
Tai, o aišku, truputėlį gal truko šiandien ir to žaidėjo antro mūsų, nes Dovis neištempė iš tikrųjų, jau, ne tai, kad neištempė, jis gerai žaidė. Viskas gerai žaidė, bet čia reikia sveikatėlės. Čia žaidėm su Panevėžiu, kur kontaktas, jie čempionų lygoje žaidžia, jie žino, kas tas yra stumimas. Tai šitoj vietoj jam buvo tiesiog sunku ir daugiau šiandien neturėjau, ką labai, gal reikėjo, aišku, dabar galvoju, gal reikėjo net ir jaunajam duoti mūsų. Bandžiau Tomui nelabai šiandien, kaip įėjo tai žaidėjo, ką planavau pasižiūrėti šiandien, kaip atrodys toj pozicijoje, jam nelabai galima sakyti, tai pavyko. Tai galbūt reikėjo Beručką, bet čia dabar galvoti, kad galbūt tiesiog vat, gaila, kad neatsirado. Kada Dovis sodindavo, iškart eidavo žaidimas žemyn, truko organizacijos, tai aišku, tas mūsų Hamiltono išvažiavimas toks šiek tiek, aišku, mums nepridėjo. Buvo bandymas aikštę pasigyti? Tiesiog matau, kad pamačiau, kad žaidėjai pavargo, kai kurie žaidėjai, kurie jautė, nu, va, tas pats Dovis, kurį reikėjo išlaikyti ir tai bandėm aikštės gynybą, tokia kaip, aišku, tokia biški jinai pasivesnė, bet gavom metimų keletą. Tai jinai nebūtinai pasiteisino iš tikro, bet nu, galėjau galbūt laikyti vien todėl, kad atsigautų mūsų žaidėjas ir variklis geriau veiktų, bet nu, tiesiog buvo, norėjosi kontroliuoti situaciją, buvo taškas į tašką rungtynės, ten likus tik tai atsiplėšė, likus ten, nežinau. Įdomu dar tą epizodą, kaip ten tas būtų pasižiūrėti paskutinį, kur davė mum polime pražangą Karoliui Guščiukui, nes ten buvo patempimas pirmą ir paskui išgriuvimas. Tai čia yra serbiški variantai, reiktų žinoti teisėjom šitos serbiškus, kaip čia, monus, nes nu, tai buvo tiesiog tokių provokacijų, patempimų, palaikymų, tai buvo, bet nu, buvo kas buvo dabar.